Išbėgo triušeliai, tikiuosi jums labai patiko. Na, o kur tas kitas mūsų triušis? Kažkur pasiklydo. Matot, aš sakiau, kad tau labai tinka tos ausys. Ačiū, ačiū, pasiskolinau. Iš ko? Iš, tai vaikai bėgioja ten užkulisėse. Iš tiesų, atrodo labai juokingai, tikrai. Taip, aš to ir siekiu, todėl, kad dabar skambės jokų daina ir taip galvoju, apšildysiu publiką, bet, na, juokimės. Va. Kažkoks silpnas juokas. Ar jūs pasirengę išgirsti juokų dainą? Taip. Kurią dainuos Loretos Stasytytės vadovaujama Lietuvos vaikų ir jaunimo centro studijos Remido meninio ugdymo grupė. Eime, triušelį, gražinsim ausis. Thank you.